Maniau, kad aš turtingas, nes turiu vienintelę pasaulyje gėlę, o pasirodo, ji tik paprasta rožė. Jei kažkas myli gėlę, vienintelę gėlę, augančią tik vienoje iš daugybės milijonų planetų, jis jaučiasi laimingas ir jam daugiau nieko nereikia. Jis žiūri į žvaigždės ir sako, kažkurioje jų gyvena mano gėlė. Visi nuostabūs jausmai pasaulyje sveria mažiau už vieną gerą darbą. Tavo planetoje viename sode žmonės augina 5000 rožių ir neranda, ko ieško. O juk tai, ko jie ieško, būtų galima rasti vienoje rožėje ar gurkšnyje vandens. Mano svajonė turėti šeimą. Tu gali man ją dovanoti. Jūs visiškai nepanašios į mano rožę. Jūsų niekas neprisijaukinęs ir jūsų niekas neprisijaukinusios. Jūs gražios, bet tuščios. Dėl jūsų nesinori mirti. Manoji rožė panaši į jūs. Bet ji viena man svarbesnė už jūs visas, nes aš ją laisčiau. Atitvėriau pertvarą nuo vėjo. Dėl jos sutraiškiau visus vikšrus. Na, keletą palikau, kad iš jų išsiristų drugeliai. Turiu pakęsti vieną, kitą vikšriuką, jei noriu susipažinti su drugeliais. Tu esi tas, kuris ties savo namų slenksčių uždarys patirto smurto, bado, nelaimių ratą. Niekad nereikia klausyti, ką kalba gėlės. Jas tiesiog reikia žiūrėti ir mėgautis jų kvapu. Mano gėlė iškvėpino visą planetą, bet aš nemokėjau ją džiaugtis. Turėjau ją vertinti ne pagal žodžius, o pagal darbus. Sakai, meilės nėra. Tai kas tuomet esi tu?